Prezidentė Dalia Grybauskaitė susitiko su Amerikos senatoriumi Nelsonu. Daugiausiai dėmesio susitikime buvo skirta dvišaliam ir NATO kontekste kariniam bendradarbiavimui su Jungtinėm Amerikos valstijomis, taip pat energetinio saugumo klausimams bei bendradarbiavimui ekonomikos srityje. Na, žinote, šiuo metu tiek Baltijos valstybėse, tiek Lenkijoje yra dislokuoti JAV kariai. Jie kartu su Lietuvos karinėmis pajėgomis dalyvauja kariniuose mokymuose. Ir ši kuopa po kuopa kiekvienoje valstybėje iš tiesų užtikrina iš dalies ir mūsų saugumą. Dabar šiai kuopai vadovauja NATO vyriausias pajėgų vadas. Manau, kad tai yra viena iš esminių saugumo priemonių, kuri prisideda prie Lietuvos, tiek viso regiono saugumo. Tokių priemonių sąrašas bus aptariamas ir priimtas NATO viršūnių susitikime Velse pačioje rugsėjo pradžioje. Bus kalbama apie saugumo priemonių užtikrinimą visame regione. Na ir NATO pajėgų buvimas, kitos priemonės yra aptariamos. Taip pat. O iš principo, ar Jungtinių valstijų ir Lietuvos pozicijos sutampa, kalbant apie saugumo regione, norą, kad čia būtų tos, tarkim, nuolatinai būtų kariai, tarkim, Jungtinių valstijų kariai, panašiai, ar sutampa tos pozicijos? Iš tiesų pozicija apie tai, kas vyksta regione, kokie yra regiono saugumo iššūkiai, ypač saugumo iššūkiai susiję su situacija Ukrainoje, iš tiesų sutampa ir šita pozicija, manau, kad akivaizdi, tai, ką mes stebime Ukrainoje šiuo metu. Ir būtent tas vertinimas ir užtikrina tai, kad tiek JAV pirmoji priimė sprendimą padidinti tiek oro policijos misiją, tiek užtikrinti, kad besirotuojanti kuopa atsirastų Lietuvoje ir Baltijos valstybėse. Manau, kad tai buvo pati greičiausia reakcija, kokios galima buvo tikėtis. Ir šitos priemonės iš tiesų atspindi, kaip Jungtinės Amerikos valstijos ir Lietuva vertina susidariusią saugumo situaciją. Na, apie tai buvo kalbama, iš tiesų mūsų saugumui, energetiniam saugumui, na ir turint omeny, kad jau spalio mėnesio pabaigoje pradės veikti suskystintų dujų terminalas, tai amerikiečių galimybė eksportuoti, platesnės galimybės eksportuoti, negu kad dabar yra, iš tiesų prisidėtų prie to energetinio saugumo ir mūsų LNG suskystintų dujų terminalas iš tiesų galėtų būti panaudojamas būtent amerikietiškų skalūnų dujų importui į Europą. Ir kokie tai galėtų būti būdai, ar tai eksportas į NATO valstybės, ar eksportas į kažkaip kitaip apibrėžtą regioną, iš tiesų Amerikoje dar nėra priimtas ir mes laukiame to sprendimo, na, tarkime, artimiausius 2-3 metus. Na, manau, kad jokioje demokratinė valstybė negali pasakyti, kada bus priimtas sprendimas, ypač jeigu į sprendimo priėmime dalyvauja tiek daug administracijos ir kitų institucijų veikėjų, kaip Jungtinėse valstijose.